Aš, kaip logiškai yra iš trenerio pusės, jie su panašėjo į Olympiakos pernai metų, o Wilbekinas toks savotiškas panulis. Sakysim, tikrai žaidžia labai, labai kietai, žaidžia visą laiką labai aukštų penketų, sakau, Deandre Keinas, kuris daug laiko žaisdavo trečių numerių, dabar antras, Kolorajo, kuris žaisdavo ketvirtų, dabar yra trečias. Priekinė linija labai aukšta, tiek O'Brien'tas, tiek ir Tajusas su Blacku. Nu, žaidžia labai kietą kontaktinį krepšinį, labai gerai ginasi ir išmuša varžovus savo tokią jėgą ir atletiškumą iš ritmo, taip kad tokie ir būtų akcentai, kad negali išmušti jie, mums reikia eiti su kamuoliu ten, kur mes norim ir žaisti agresyviai, nesakau. Nu, tikrai nebus labai gražus mačas rytoj ir tam turim būti pasiruošę ir tik tai labai kentėdami ir su labai didelė kova galim tikėtis gero rezultato. Jis panašėjo su Olympiakos, vadinasi, gynyba pagerėjo ir tam pagerėjo? Aš galvoju, kad taip, aš galvoju, kad gynyba labai agresyvi ties pražangos riba ir tikrai, sakau, labai daug panašumų su praeitų metų Olympiakos komandai. Sakyti, Wilbekinas panašus į Spanulį, kiek jisai panašus ir į tą patį Švedą, su kuriuo turėtų problemą? Panašiai vis tiek, tai yra elitiniai Eurolygos skoreriai, sakysim, Wilbekino numeriai tikrai sumažėjo, kadangi jisai žaidė keletą rungtynių su sulaužytu nykščiu, ar neatsimenu, ar paprastai pirštas ant kažkuris, taip kad tie numeriai net nepasako to, jisai tikrai Europoje yra vienas iš elitinių taškų darytojų. Ar galima sakyti, kad ta Makabi, kuri dabar yra, jinai yra geresnė nei ta, kuri buvo prieš kelias savaites? Aš manau, kad taip. Ir rezultatai geresni, jie kaip lygus su lygiais, su Fenerbahce žaidė pas save, tikrai turėjo galimybių išlošti ir vakar taip labai solidžiai aploštas Chimkis. Ir manau, kad tikrai tai gana nėra toks labiau europietiškas Makabi. Visą laiką Makabis būdavo, žaisdavo atvirą krepšinį, tai sakau, dabar jau tikrai jaučiasi trenerio ranka ir jie žaidžia super disciplinuotai, puikiai yra paruošti ir tikrai manau, kad jie kils į viršų lentelį. Ar kažkas aiškėjo jūsų komandai dėl tų žaidėjų, kurie liko komandai? Ne, sunku pasakyti, vakar nedaug ką darė, dar Neitas su Paulium čia likė Kaune, šiandien galbūt kažką bandys daryti, bet aš, žinote, nu, pažiūrėsim dabar jų situaciją, bet aš net nematau ir labai didelio reikalo juos forsuoti, nes žinote, žmogus vis tiek yra, jeigu praleidęs porą savaičių, jam bus labai sunku kažką duoti komandai. Tai nes daugiau šansų, kad rytoj žais tą komandą, kuri ir vakar žaidė? Nu, aš 100% negaliu atsakyti, bet manau, kad taip. Tai kažkokių buvo nesklandumų kelionėje iš Stambulo? Jo, sakau, biškį vėlavom, keletą valandų lėktuvas vėlavo vakar, tai biškį užtrukom. Kiek tai keičia planus šiandieną? Nu, vietoj pietų miego einam tiesiai treniruoti, čia, žinote, jau reikia prisitaikyti prie situacijos, čia daug ką nepakeisiu.